Labas. Aš noriu parodyti jums triuką. Per sniegą čiuožiu. Pirmiausia, reikia atsispirti ir čiuoži. Matot? O gal norit išmokti tai čiuoži? Na gerai, tuojaus. Kamera į čia. Ir čiuosk mano greičiu. Mama, labai stebi, nes jeigu neišmoksiu čiuošti, arba susilažysiu, kaip indai ranką vėl nemokėsiu, pažiūrėsiu šitą klipuką ir iškart pramoksiu. Na, tikiuosi, kad jūs išmokau čiuošti. Na gerai, tada parodysiu dar vieną triuką. Bičiuliai, nu, o dabar geriausias triukas, jeigu nepargriūsiu. Matosi, kaip mokė aš talentingą. Moku piešti, moku dainuoti, moku natas ir ten moku čiuošti. Na gerai. Kamera. Dabar pramoksiu ir čiuošiu. Matot, čiuožiu per sniegą.